Вот только это недавно еще. Мы с ним в обеденном смотрели. Ну пошел. Палав, гера сядет. О, гера. Гера. Да тебя что мотай, как бус? Я же говорил, когда сядет. Эйк, то лев. Палав, не тянги. Нет, мани струс. Вина, пожалуйста. Тик смарки и лайкики. Да. Vienos neįversiu, žinok. Aisti. Ai, nutrūko? Nu, jis nusimodė. Gerai, bet aš dabar žinai, ką galvoju. Jis gali užpildyti. Jis sunkvežimis neužpildys. Jis dar antras, jis nėra aukštesnis. Einam. Galima atgęs tą vietą, kad koks tu. Thank you.
Все мощи. Nes šiaip tai jūs tokios
Jeigu mes čia imidžas, imidžas ir yra, jeigu tu nori jis nešti. Bet kur kvėdėsi? Pasakyti, iki kiek reikės? Iki 15. 15 sausio. Sausio mėnesio. Papasakot apie vieną salą. Čia tu ne ten. Apie šitą. Ne, ne, ne. Taip, reikia. Šitą darbą. Taip, čia plaukantysi. Jūs nemanot, kad jūsų šitą paveikslą mes galime pavyzdžiui, pavyzdžiui, tai SRS gyvenimas. Ne. Kuo siekiasi tai nuo Poltergeist? Tas SRS gyvenimas tai yra konkretus asmenys, jis pas metų. Poltergeist, nes jis jaučiasi. Tas darbas, padėjom ir kabuoja kitas darbas ir nukrypės. Pasikeistų, jis yra atvejs, kad jau sužiūrėjom. Čia pat yra žiūrėjus, reikia įsižiūrėti. Taip, mes ir taip išstojom. Thank you.
Считать, да? Конкурентная.